Tęsime laidą ir aptarsime tarptautinės aktualijos. Studijoje vieši Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto vadovė Margarita Šešelgytė. Labadiena. Labadiena. Pone Šešelgytė, ir gal pradėkime nuo tų dronų atakų, paviešintų Rusijos ir apkaltintų tiek Ukrainą, tiek Vašingtoną, mėginus nužudyti Vladimirą Putiną. Vakarai praktiškai, na, kai kurie diplomatai atvirai juokiasi, kiti viešai sako, kad na, tai tikrai nėra Ukrainos ar juo labiau Amerikos bandymas, o veikiau teatralizuota pačios Rusijos akcija. Į ką jums tai panašu? Tai reikia žiūrėti į interesą, tai yra, kas iš to naudą gauna ir tada į galimybės. Tai abiem atvejomis, ko gero, pirštas eina link Rusijos pusės, nes jeigu vertinti interesą, tai kaip ir Ukrainos prezidentas Zelenskis labai tiksliai atsakė, kad ko gero labiau norėtų matyti Putiną už grotų Hagoje, negu kėsintis jo gyvybę ir kad ukrainiečiai to tikrai nesirengia daryti. Tai čia vienas dalykas. Antras dalykas yra galimybės. Na, Maskva yra nuo sienos nutolusi 400 su trupučiu kilometrų ir tokią operaciją iš Ukrainos vykdyti būtų pakankamai sudėtinga. Aišku, galim neatmesti galimybės, kad tarkime kažkokios tai grupuotės ukrainiečių yra pačioje Maskvoje ar tai daro. Bet tai, kaip Rusija reagavo, tai tas numušimas drono visą tą operaciją buvo labai tikslinga, aiškiai žinojo, kur šauna ir dėl ko šauna ir kaip numušinėja. Ir tai irgi rodo, ko gero, kad na, tai buvo žinoma situacija, kuriai buvo ruoštasi. Ir kalbant apie naudą dabar, iš, jeigu žiūrėti, Rusijai tai naudinga, tai iš tiesų tai yra toksai, na, šiek tiek kaip ir viešųjų ryšių akcija, viena vertus telkianti visuomenę apie gegužės 9-ąją, kuomet buvo sakoma, kad na, mums reikia susitelkti ir čia Rusijai labai labai svarbi šventė yra. Antras dalykas, telkianti šiek tiek visuomenę aplink lyderį, kuris na, pasidaro dabar toksai kaip ir pažeidžiamas, ir jį reikia saugoti, nes Rusijai tai yra svarbu. Ir trečias dalykas, tai suteikia tam tikrą pretekstą Rusijai atakuoti Ukrainą, ką mes ir matėme visus tuos apšaudimus, kurie vyko po drono atakos. Tai ko gero, todėl ir reakcijos tokios vakaruose daugumą juokiasi, todėl kad na, tai yra tiesiog labai akivaizdžiai nukreiptas pirštas į Rusijos pusę. Paminėjote gegužės 9-ąją. Rusijai labai simboliškai svarbią dieną, nepaisant to, na, panašu, kad tikrai be pompastikos, kai kur net apskritai to šventės ir parado nebus, kai kuriuose miestuose jis atšaukinėjimas, o tuo tarpu spėliojama dėl Ukrainos, ar Ukraina negalėtų šios simbolinės Rusijai dienos pasirinkti kaip savo kontrpuolimo pradžios taško. Apskritai apie tą kontrpuolimą nuolatos girdime iš vienų šaltinių, kad jis gal jau prasidėjo, iš kitų, kad jau baigta ruoštis ir netrukus prasidės. Jo svarba ne tik Ukrainai, bet turbūt ir vakarų požiūriui, vakarų paramai, vakarų laikysenai. Iš tiesų šito kontrapuolimo laukiama jau ilgą laiką ir dar rudenį žiemą buvo kalbama apie pavasarį, kuris šiame kare, šiame konflikte bus esminis lūžio taškas. Ir tai yra labai svarbu pasiekti tą lūžio tašką, todėl kad na, kantrybė yra neišsemiamas resursas ir panašu, kad tiek kantrybė bendrai gyventi kare vakaruose šiek tiek silpsta, tiek ir paramos galimybės jos irgi nėra neišsemiamos. Ir vis tiek na, norima matyti tam tikrą bent jau prošvaistę, kad šitas karas kažkada baigsis. Ir žinoma, baigsis vakaruose, ko gero, mums labai svarbu, kad tai baigtųsi Ukrainos pergalė. Ir kas galėtų būti tas lūžio taškas, tai tas kontrapuolimas į irgi žiūrima kaip į lūžio tašką ir priklausomai, kaip Ukrainai seksis vykdyti tą kontrapuolimą, ko gero optimizmas vakaruose gali dėl karo pabaigos mažėti ar didėti. Tai, na, noras ir įsivaizdavimas yra toksai, kad vis dėlto jisai turėtų būti sėkmingas ir tada dar šiek tiek susitelkiam, dar šiek tiek paremiam Ukrainą ir ateinam kartu visi labai gražiai į pergalę ir galime jau kalbėti dėl tam tikro politinio susitarimo, kurio ir baigsis karas.
Tai yra labai svarbus lūžinis momentas. Dabar ar jisai prasidėjo, kada prasidės, labai sunku pasakyti, nes, na, man atrodo, ukrainiečiai ir patys nesuinteresuoti labai aiškiai išdėstyti visų sąlygų, nes šiai yra kontrapolimo, ko gero, sėkmės elementas, jisai neturėtų būti visiškai viešinamas. Tai, ko gero, pagrindiniai dalykai šitame kontrapolime yra pakankamas pajėgų ir karinių pajėgumų technikos sutelktumas, kada jau pasiekiamas toks taškas, kuris gali padaryti proveržį mūšio lauke. Tai kai jisai bus pasiektas, ko gero, tada bus ir politinis sprendimas. Ar ukrainiečiai sieks tai su gegužės 9-ąją? Na, man atrodo, kad kol kas tie sprendimai ukrainiečių yra pakankamai racionalūs ir veikiau tai galimybę laimėti pasiekti sėkmę mūšio lauke, o ko gero bus svarbesnė negu simbolizmas. Man atrodo, kad iš Rusijos daugiau tas toksai noras simbolinės datas išnaudoti matosi, negu ukrainiečių pasirinkimuose tai yra svarbu. Pone Šešelgyte, dar vienas tarsi žaidėjas ir mediatorius taikos klausimų žengia į politinę areną. Jau visą savaitę, matyt, tarptautinė žiniasklaida analizuoja popiežiaus Pranciškaus galima, na, tokia vadinama slaptą taikos misija. Iš pradžių tarsi Vatikanas buvo kalbėjo, kad tai labiau koncentruota į vaikus, ukrainiečių vaikų parvežimą iš Rusijos, kurie ten buvo išvežti. Kiti sako, kad tuo neapsiribotų, yra tokių ženklų, kad vakar popiežius buvo susitikęs su Maskvos ortodoksų bažnyčios atstovu. Iš tiesų, irgi keliamas klausimas, ką katalikų bažnyčios vadovas galėtų lemti, na, stačiatikių kultūros, ne tik kultūros, žinoma, politikos konflikte, kuo ši persona galėtų būti svarbi. Na, popiežiaus rolė, jeigu pasižiūrėtumėm istorijos bėgyje, pavyzdžiui, Karolio Vojtylos rolė, sugriaunant Sovietų sąjungą padedant šito regiono šalims kovoti dėl savo laisvės, buvo iš tiesų labai reikšminga ir popiežius, būdamas atstovas katalikų bendruomenės, kuri yra tikrai labai didelė, iš tiesų turi vaidina nemenką rolę. Tačiau šitam konflikte yra keli dalykai, į kuriuos reikia atkreipti dėmesį. Tai vienas dalykas, vėlgi, ortodoksų bažnyčia, ko gero, ir ortodoksų bendruomenė nebūtinai gali klausyti, ką katalikų popiežius sako. Tai čia vienas dalykas. Antras dalykas, ten bendruomenės, ko gero, nelabai ir įsiklausoma. Toje šalyje sprendimus priema Putinas. Ar Putinui svarbu bus popiežiaus nuomonė, ko gero, ne. Ir trečias, paskui popiežius su savo pareiškimais yra pakankamai kontroversiškas. Ir, na, ne kartą nuvylė ir mūsų regioną, ir Ukrainą. Na, tokiais labai slidžiais pareiškimais, būk tai remia abi pusės, už tai, ką kovoja ir panašiai. Ar tai, kad vien jau kažkokio susitikimo su Putino organizavimas gali būti pavestas Vengrijos Viktorui Orbanui, jau irgi galėtų būti tas mūsų nuvilintis faktas? Tai iš tiesų klausimas vėlgi, kokia ta taikos misija yra, koks yra tikslas. Jeigu mes kalbame apie vaikų išlaisvimą, kurių yra apie 20 tūkstančių, aš manau, kad tai yra gera misija ir kaip pats popiežius sako, visi kanalai turi būti atviri siekiant taikos. Tai siekiant tų vaikų išgelbėjimo iš tiesų, na, man atrodo, kad žingsnis derėti su ortodoksų bažnyčia, kad tai įvyktų, yra labai svarbus. Bet jeigu mes kalbame apie konflikto pabaigą ir kažkokių tai politinių gairių braižymą, tai iš Orbano dalyvavimas ir, na, pats popiežius ir šitą idėją kilo viešint Vengrijoje, kuomet buvo popiežius susitikęs su Vengrijos ortodoksų bažnyčios vadovu ir Orbanu ir sumanė šitą idėją, ar bent jau pasiūlė iš to į išplaukę. Tai, na, man atrodo, kad tas toksai politinis sprendimo pateikimas ar politinio derybų pradžia šitame kontekste, jinai praktiškai yra neįmanoma ir ko gero tikrai ir nebus įmanoma ir Ukrainos pusėj. Nei šito popiežiaus kandidatūra, kuri jau parodė šiek tiek tam tikras savo linijas, nei ir Vengrijos vadovo kandidatūra, kuri labai aiškiai, na, parodė, kad ne visą laiką yra Ukrainos pusėje, o dažnai yra Rusijos pusėje. Dėkui Jums už įžvalgas. Margarita Šešelgytė, politologė, viešėjo mūsų studijoje.